Sveika. Indre, apskritai priminkime pradžioje patį tyrimą Vokietijoje atliktą, kas per jį paaiškėjo. Tai kaip ir sakai, praėjusį ketvirtadienį paviešintas privačios įmonės atliktas tyrimas, jis beje buvo užsakytas dabartinio Müncheno ir Freisingo arkivyskupo, taigi iš esmės pačios bažnyčios, siekiant savotiškai reabilituoti save ir parodyti, kad na, mes kovojame, mes pripažįstame, kad nusikaltimų būta, tačiau na, viskas panašu atsisuko prieš juos ir vienas iš teisininkų beveik 2000 puslapio ataskaitai iš esmės pavadino saubo katalogu ir tai jis pakartojo net keletą. Kartu. Na, iš esmės, kas tuose tyrimuose paaiškėjo, tai, na, vėlgi, akcentuom, kad atlikta Müncheno ir Freisingo arkivyskupijoje metai yra nuo 1945 iki 2019, tai labai ilgas laikotarpis, ir nustatyta beveik 500 aukų, nors teigiama, kad gali būti jų ir daugiau, nes, na, vėlgi, ne visi sutinka kalbėti, ne visi nori kalbėti apie tokias patirtis. Tai labai trumpai per šį laikotarpį arkivyskupija vadovavo šeši arkivyskupai, visi anksčiau buvę kardinolai ir visi šeši be išimties tyrime pripažinti, kad skirtingais laipsniais buvo kalti dėl akivaizdžių nusižengimo nagrinėjant seksualinės prievartos bylas, pareiškimus ir trys iš šešių šių arkivyskupų vis dar yra gyvi ir tarp jų būtent popiežius emeritas Benediktas XVI, kuris arkivyskupijai vadovavo nuo 77 iki 82 metų ir tuo metu buvo žinomas savo to vadinamu civiliniu vardu, žinomas kaip Josefas Ratzingeris. Tai per tuos penkerius metus arkivyskupas, na, kalbama apie keturis iš esmės tokius nusižengimus, kai arkivyskupas privalėjo imtis kažkokių veiksmų dėl smurto, kunigų smurto, seksualinio smurto, tačiau buvo, na, iš esmės nieko nedaroma ir vienas labai toks įstrigęs gal ir dažnai minimas pavyzdys, kai į jo arkivyskupiją buvo atsiųstas kunigas, apie kurio nusikaltimus berniukų išnaudojimo buvo žinoma, tačiau jam ir toliau buvo leista eiti pareigas, o tos pareigos būdavo dažniausiai susijusi su bendravimu, su bendruomenė, pagalba bendruomenė, tai iš esmės, na, nurodant liktai, na, toliau jam buvo suteikta galimybė tęsti savo nusikaltimus ir pas popiežius emeritas Benediktas šiam tyrimui iš esmės pateikė irgi savo paaiškinimus, savo pareiškimus, 82 puslapius jų, kur sveikino tyrimą, bet sakė, kad jis niekaip nėra susijęs su bet kokiu išnaudojimu, kad jis neprisimena tokių atvejų, na, nes tai buvo ir seniai, ir kad jis net nedalyvavo komiteto susitikime, kuriam buvo svarstoma dėl prieš tai mano minėto kunigo, nors kaip ir sakai, dabar aiškėja, kad jis dalyvavo ir yra pakankamai daug įrodymų parodančių, kad iš tikro jis ten buvo ir, na, buvo kalbėta apie šį kunigą. Ir kaip jūs aiškina tada savo elgesį tuomet, jeigu jau patvirtina, kad dalyvavo? Na, iš esmės, trys dienos jau po tyrimo jis atsiprašo, kad įsivėlė neiškumų. Na, tiesiai šviesiai sakoma, kad jis melavo, bet pats popiežius emeritas sako, kad tiesiog įsivėlė klaida, mat viskas buvo pateikta rašytiniu būdu, tai tiesiog vadinama, na, redagavimo klaida, na, žinoma, atsiprašo, prašo atleidimo, bet kartu ir teigia, kad taip, jis tame posėdyje komiteto dalyvavo, bet neigia, kad ten buvo svarstoma dėl minėto kunigo galimo tolesnio darbo, jis teigia, kad tiesiog buvo svarstoma, ar tam kunigui suteikti gyvenamoje vietą Münchene, nes, na, kaip jis pats teigia, tas kunigas buvo atvykęs tiesiog gydytis į miestą. Tai, na, kaip ir atsiprašo, kad įsivėlė klaida, tačiau teigia, kad, na, jis visgi nėra žinojęs apie jo jokius nusikaltimus. Bet čia matyt svarbu pasakyti, kad, na, 2013-aisiais popiežius atsisakė savo jų pareigų, tapo pirmuoju po beveik 600 metų tai padariusiu asmeniu, dabar jam yra 94 ir jis yra atsiribojęs nuo bažnyčios veiklos, jos veikata irgi nėra labai gera. Na, bet popiežius bet kokio atveju yra bažnyčios veidas ir kai jis buvo išrinktas 2005-aisiais pavasarį, balandį berods, jis buvo vadintas Panzer Cardinal. Tai yra toks, na, tanko kardinolas, verčiant tiesiogiai. Tai tokia alegorija, kad jis buvo aštrus, dogmatiško požiūrio, jis buvo, na, laikomas asmeniu, kuris bekompromisiškai gina tradicinę bažnyčios doktriną, bet tuo pačiu buvo sakoma, kad jis yra švelnus ir linkęs į humorą. Tai, na, tokį įvaizdį, kaip griežto, labai tikinčio kunigo, popiežiaus emerito, bet to pačiu švelnaus asmens įvaizdis tikrai labai sugriaunamas tokiais pareiškimais, juolab, kad teisininkai teigia, kad jo pateikta
pateikti pasiaiškinimai yra labai šalti, tai na, nors ir nebedalyvauja bažnyčios veikloje, bet jis vis tiek vis dar yra bažnyčios veidas ir tai labai apsunkina bažnyčios padėtį, kuri nori kovoti su tuo įvaizdžiu, kad ji nieko nesielgia, kai kalbama apie seksualinį išnaudojimą. Indre, bet kuriuo atveju mes daugiau kalbam apie praeities bažnyčios galimus nusikaltimus. Ką bažnyčia daro dabar, kad būtų užkirstas kelias panašioms istorijoms, kai yra žinoma apie nusikalstamą veiklą, bet ji galbūt nutilima? Na, dabartinis popiežius, matyt, galima sakyti, ėmėsi tikrai tokių griežtų ir ryštingų sprendimų ir dabar po tyrimo teigia, kad užtikrins teisingumą seksualinę prievartą bažnyčioje patyrusiams asmenimis. Dar praėjusiu metu birželį maždaug popiežius Pranciškus pakeitė Romos katalikų bažnyčios įstatymus, aiškiai kriminalizuojant seksualinę prievartą ir tai laikyta tokiu didžiausiu baudžiamojo kodekso pasikeitimu per bene 40 mečius. Tai tame įstatyme numatyta, kad bet kokia seksualinė prievarta, tai ir nepilnamečių spaudimas užsimti seksualiniais aktais, taip pat ir vaikų pornografijos turėjimas, seksualinės prievartos dangstymas netgi yra baudžiamas nusikaltimas pagal Vatikano įstatymą. Ir beje įdomu, kad čia buvo ir traukti ne tik nepilnamečiai, bet taip pat ir suaugę, kurie galimai patyrė prievartą iš kunigų ar kitų bažnyčios klierikų. Iki tol buvo manyta, kad suaugę asmenys gali duoti sutikimą, todėl jie nebuvo